bet bene skandalingiausias incidentas VRK svetainėje. Taip, būtent šiandieną paaiškėjo, kad net kelis milijonus eurų kainavusi Vyriausiosios rinkimų komisijos naudojama duomenų valdymo sistema yra ne tik, kad neveikianti taip, kaip turėtų, bet dar ir greičiausiai nesaugi. Šiandieną sistema strigo, kai kuriems rinkėjams nebuvo leidžiama balsuoti, jeigu jie atėjo be rinkėjo kortelės, bet yra ir kur kas blogesnis dalykas. Patys rinkėjai užfiksavo, kad sistema galimai neapsaugo asmeninių rinkėjų duomenų. Vienam rinkėjui, kuris jungėsi prie sistemos per elektroninius valdžios vartus, sistema parodė dar bent 10 kitų žmonių asmeninius duomenis ir paskutiniais duomenimis galimai buvo paviešinti apie virš 500 žmonių asmeniniai duomenys būtent per šią sistemą. Siūlau pasiklausyti, ką apie tai sakė Zenonas Vaigauskas, Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininkas. Iš tikrųjų įvyko tai dėl to, kad techniniai darbuotojai norėjo padidinti greitaveiką. Ir padidinimas greitaveikos sistemoje susivedė į tai, kad reikėjo paskutinį informaciją dėti į vadinamą specialiai atmintį, taip angliškai vadinamą cache. Ir kitas, kuris prisijungė, būtent ir matė to specialiosios atminties turinį. Tai yra ta paskutinį, kas buvo prisijungęs ir išrašęs rinkėjo, įsėmęs tą rinkėjo kortelę. Tai čia buvo žmogiškoji klaida, aš taip suprantu, ar ne? Čia, sakyčiau, jinai buvo tokia technologinė klaida, kuri yra ne kažkur tai kode padaroma, būtent siekiant pagerinti sistemos veikimą, kad jinai greičiau veiktų. Aš vertinu blogai, nes sistemoje to neturėtų būti. Reiškia, rinkėjas jungiasi prie elektroninės valdžios vartus, tai yra praeina visą patikrinimą, jisai turėtų matyti tik savo rinkėjo kortelę, o kad po jo, kas prieš jį buvo, panašiai, tai to dalyko neturėtų būti. Beje, informacinėse sistemose dažnai nutinka tokios bėdos, kad kažkas tai gali pasinaudoti kito asmens, sukauptą informaciją. Tiesą sakant, mums netikėtas siurprizas yra. Tiesą pasakyčiau, čia nėra ta, baisioji žinia, kadangi čia tos duomenys, tai vardas, pavardė, ten adresas, jokio asmens kodo, ten jokių, kaip sakant, kitų duomenų, kurie sudaro ypatingosios asmens duomenys.